staliukas blizga, minusiukas buvo panašu. Jo. Buvo minusiukas. 5,40. Jeigu šis biškis drėgnokas, tai įsidėjau nesupakuotą į galą. Pradžios paskui. Tradiciškai kuprinytė, pirštinės, šalmukas, lazdelė. Šiaip tai nėra šilta, rankos šalo, tai dėsiu greit pirštinės ir greit norisi judėti, nes ir kojos biški užšalo. Turbūt nulis arba minusas bus, bet kad labiau gal dar minusas. Viskas apširkšnyja. Na, aišku, po medžiais mano palapinė neapširkšnyja, nes buvau po araukarijom. Gerai, ponai ir ponios, prasideda šturmas 11 ugnikalnio. Džiaimo, mes ateinam. 3-1-2-5. Taipogi naktį pravažiavo vienas ar keli net automobiliai. Nežinau, šiaip žmonės ar rangeriai, bet manęs net nesuodė už šitų krūmų. Tai aišku, kur čia įtars, kad už trobelės kažkas stovyklauja. Jo, nu tikėkimės, iki mano grįžimo ir nepamatys mano mašinos. Tada sėkmingai galėsiu pasipustyti padus iš čianais. Jo, viskas balto. Viskas balto. Bekylanti saulė raudonai dažo debesis. Jeigu neklystu, tai čianai slonkimai. Mano 10-asis ugnikalnis. Na štai, žingsnis po žingsnio. Ir aš jau visai neblogai pakilėjau. Esu lygiai 2300 metrų virš jūros lygio. Tai vadinasi, nuo automobilio sukilau truputį daugiau nei 1000 metrų per 2,5 valandas. Geras rezultatas per 2,5 ir tai. Čianais visur praėjau be kačių. Ai, kažkaip batai gerai kabino. Ir viskas, bet dabar jau slystu, matau, kad reik dėti kates ir prasidės ugnikalnio šturmas. Kadangi viršūnė yra 3,1,2,5, tai man liko sukilti apie, kiek čia liko, apie 800 metrų, truputį daugiau negu 800. Bet žygiuojasi gerai, viskas good. Tai va tenais, kur tas miškelis.
tas toksai biški pabaltavimas. Tai, nu, tai grubiai aš nuo tenais va pradėjau. Tai čia yra virš 1000 metrų. Nuo ten iki čia. Savijauta gera. Dabar po 8 valandų. Saulė viską apšvietus. Svietą prabudino. Maniau po truputį su aukščiu ir vėjas kils, bet iš tiesų koks buvo pačioj vėjas, toks ir čionais. Tai tas gerai. Nebent va viršui gali būti stipriau. Ką, deduosi akinukus, deduosi kates į viršūnę. Tik išslydo telefonas iš rankų. Ir nuslydo į tą slėnį, ta prasme, 2 valandos kelio. Sekiau visą laiką akimis, kur slydo, tai užsižymėjau. Dabar šitą visą breuną. Breuną, breuną, breuną. Ir kaip ir turėčiau užkilti. Fuh. Tas sniegas išties gerai. Ta prasme, be sniego tai labai.
Taip, 6 km, 400 metrų, 5 valandos, 42 minutės. 3-1, 3-8. Uhuhu! Yeah! Iš tiesų, ugnikalnis aktyvus. Nuo 1852 metų ugnikalnis buvo išsiveržęs net 37 kartus. Ir keli iš jų buvo tokie tikrai drastiški jie istorija. Ir šiai dienai Džiaimo yra skaitomas, jei neklystų, pagal aktyvumo Čiliai antras ar trečias ugnikalnis. Tai jo, turi savo charizmą. Nori pasiglemžti mano telefoną. Ačiū tau, Džiaima, kad leidai užkopti. Tikrai graži viršūnė. Nuo jos taip pat daug kas ir matosi. Jei neklystų, tenais Vilerika. Ar tenais Vilerika? Žodžiu, ugnikalnis. O štai va, tenais Lonkimai, į kurį įkopiau. Tai va, gražus ežeriukas, apačiai nieko, jokio sniegelio. Viršuoja apsnygė, tai iš tiesų, tas sniegas greitina, spartina žingsnį. Dėl to tai labai labai patogu. Žinoma, sniegas taip pat duoda slidimą. Tai jeigu ką ir pameti, tai viskas eina labai žemyn greitai. Tai ačiū tau, Lonkimai. Oi, maišau jau. Ačiū tau, Džiaima. Ir dar kartą labai labai padėkosiu, jeigu padėsi man dabar susirasti savo antrą lazdą ir telefoną. Tai iš tiesų turiu dabar grįžti identiškais tais pačiais pėdsakais, kuriais užkilau. Pasimti lazdą. Na ir link telefono trajektorijos. Maždaug žinau, kur jisai yra, tik tais nežinau, kiek dar čiuožia tolyn, tai... Bet žinau, kad taifonai turi tą savo... Nu, tipo, jeigu pameti, gali per GPS, antrausime, mano telefonas surištas su kompiuteriu, tai gal kažkaip per kompiuterį tą paleist Find My Device. Nežinau, ar čia pagelbėtų ar ne. Bet kokiu atveju, negerai, labai negerai, kad taip telefonas nuslydo. Kaip padata šieno kupetoj. Na bet, kai žinau trajektoriją ir plus minus žinau, kur nuskrido, tai jau daugiau šansų. Negerai. Man liūdniausia tai, kad aš užkopiu tokią gražią viršukalnę. Ir aš vis tiek daugiau galvoju apie savo pamestą telefoną, negu apie ugnikalnį. Tai tas man yra labai gaila. Norėtųsi daugiau apie ugnikalnį galvot, bet... jo, bėdelė. Tai va, rūksta. Krateris. Jo. Gražus ugnikalniukas. Dar gražiau būtų, jeigu viduje lava kunkuliuotų. Vienuoliktukas. Gerai, bičiuliai. Paieškos prasideda.
grįžinėjai savo pėtsakais, va, maniškiai, jo, o tenais turėtų tuoj būti ir lazda. Nuo lazdos jau prasidės telefono trajektorijos žygiavimas. Jo, nusileisti čia paprasta. Sniegu tai čia po truputį, kartais lysteliai paslysti. Čia kas gerai moka su snieglinti ar slidėm, tai blembački čia galima smagiai nučiuošti, aišku. Čia tai dar, bet tenais statumas dar žiūrėsnis, tai būtų ką veikti. Aš kaip pats nemoku, tai gerai man ir su katėm paslidinėti. Na štai, radau, yes, vienas rastas, rodiklytė, taip, ok. Jo, va, būtų tokio laikotarpio iškritęs iš rankų, va, sniegas purus, minkštas, būtų įsmygęs telefonas, niekur neslydęs, o ankstyvus rytas, visas sniegas pasiklojęs plona plutelė ledo, tai čia telefonui autostrada. Tai va, apie ką eina kalba. Yra šitas smėlėtas, nutirpęs, tada aš taip skaičiuoju. Vienas, briaunas, skaičiuoju briaunas, sakykime, čia yra briauna. Vienas, du, trys, ir tarp trečios, ketvirtos, va čia nais per vidurį, eina toksai latakas, nu, griovys, žodžiu, nuošliauža. Tai va, telefonas taip ir į išliožė. Ir čia buvo paskutinė vieta, kur aš mačiau. Jo. Tai va, einu būtent taip tiesiai į jį. Ir neaišku, kiek jisai toli dar nušliožė, kiek aš nemačiau, o gal ten kažkur ir sustojo. Sunku pasakyti. Bet jisai yra kažkur tenais, va tamba vingi, tas telefonas, tiek aš dažiūrėjau. Nu ir ten jau truputį greitis mažėjo, tai klausimas, kiek jis ten dar nučiažė, bet duok dieve, duok dieve. Nu va, į šitą tarpelį išliežė telefonas, tiek te mačiau, tai palinkėk man dieve. Geros regos. Jeigu būtų dabar čiuožę, tai būtų tikrai žymės telefono, kaip jis įvartėsi. O tada jisai gražiai nučiuožė, be jokių problemų. Nenustepčiau, kad jis ten dar žemiau. Eina savo, aš įtariu, jisai čiuožia ir čiuožia šitų slėnių. Jokių jėr kliučių, jokio žemės, jokių akmenų. Sniegas, o tuo metu stiklas. Eik tu, tai čia. Eina savo. Jo, čia bus čia šito visų slėnių nučiuožęs. The fuck. Būtų vai kokį akmenį pataikęs, tai būtų staptelėjęs. O dabar, ką tik tais gražiai varyk. Įtarimai duoda, kad čia jisai taip čiuožė ir nučiuožė visas. Buvo geras pagreitis. Tai kur, kai toks pagreitis, tai ką čia tavo? Ant tokio sniegelio. Ai. Kaip negerai. Telefoną praras dar kelionės pabaigoj, dar kai esi prie vidury kalnų. Nu, normaliai nusileidau, bet kažkaip man nerealu, kad jie galėjo jisai slysti. Vis tiek jau čianais daug kliūčių ir nėra taip statu. Tai negalėjo, manau, tiek nučiuošti. Jaučiu po truputį atgal pėdinu, žiūrinėjau. Ai. Nu jo, čia, tu prasme, tiek nučiuošti. Aš nežinau, realu.
kaip negerai. Neįsivaizduoju, draugai. Neįsivaizduoju, kur mano telefonas nuskrido. Čia vaikščiok nevaikščiojas. Platybių platybės. Nu, tik kad pamačiau, kad iš šitai skrido, bet ir tai... Nieko. Arba tikrai jis tenais nuo to slėnio nusirideno. Tai gal man reikia eit po truputį link mašinos ir gal rasiu tą telefoną. Labai sunku įvertinti, koks buvo tas pagreitis, nes šiaip, nu, ką aš žinau, ten taip slydo. Jeigu čia jis pagavo didesnį greitį, tai tikrai nenuostabu, kad iki pat galo nusirideno. Nu, iki ten, kur baigėsi sniegas, paskui į akmenis atsitrenkė ir sustojo, tai faktas. Nes, nu, čia jam čiužykla. Jisai neturi čia kliučių, o jeigu ir pataikytų į kokį vieną kitą akmenuką, jis taip lengvai nesustabdytų jo. Jo. Ir šiaip jau, žinai, ta saulutė tokia besileidžianti. Man dar mašiną reikės susirasti, nes grįžinėjau kitų maršrutų. Bet tai čia dėl šito baiko. Jo. Komplikuota situacija. Savo visa navigacija, viskas, social, numeriai, viskas, nu beveik viskas. Ajajajajajai, kaip negerai. Nu, jeigu per kompiuterį išeis pasijungti ir sugaudyti telefono buvimo vietą, tada labai gerai. Bet aš kažkaip abejoju. Neviltis. Neviltis, liūdesėlis. Oi, tu džiaima, džiaima. Pasikrėžiu mano telefoniuką. Liūdesėlis. Jisai maždaug kažkur tenais. Tuoj papėdį. Nekokios nuotaikos, nekokios. Liko ugnikalnis mane ne tik, kad be interneto ir vlogų jums negaliu įkelti, bet ir šiaip be visiškos komunikacijos ir navigacijos. Nu ką, imsim senus gerus žemėlapius. Turiu du net popierinius. Nu ką, su paieškomis 15 km. 15,5 km, 9:19. Jei būtų standartinis žygelis, tai turbūt būčiau susisukęs per kokias 7. Jo. Stop tracking. O aš norėjau tik tais
Instagram'e live padaryti. Padariau live. Ir tie, kurie žiūrėjo, tai turbūt bus įsimintiniausias live. Kaip 5 minutės telefonas. Dangus, žemė, dangus, žemė. Ir dabar Find My Device, čia nais reikia Wi-Fi'aus. Smart, smart, Wi-Fi'aus. Ir dabar išorinis susisiekimas su išoriniu pasauliu, tai va. Per įeina rašyti žinutės, bet nu, po vieną raidę, kai biškį sudėtingai. Galvoju. Kažkaip mintis kužda, kad reikia važiuoti į Santiago. Jo. Nes net jeigu ir gaučiau telefono koordinatės ant kalno, kad jį surast, vis tiek man reikės telefono. Nes į telefoną įsikelsiu koordinatės ir tada seksiu. Kas gerai, kad tenais šį papėdį yra 4G. Tai visai realu tą padaryti. Aišku, aš čia labai bejorčiu, kad jisai kažką man suras. Aš jau šiaip nusistatęs, kad turbūt Santiago reikės pirkti naują telefoną. Na ir dabar šiai minutė tikrai mano mintyse ne ant tuko ugnikalnis. Laimiai tai, kad Čilė yra gan paprasta. Jie turi savo 5 kelią, kuris eina per visą šalį. Tai man reikia iš tiesų tiesiog į tą kelią įvažiuoti. Ir tada iki Santiago. Iš tiesų, be telefono kaip pasijauti, kaip be rankų. Kiek ne dėl telefono, bet be interneto. Šiaip telefone tai labiausiai gaila turbūt Dunojaus ir Skandinavijos nuotraukų. Na, aišku, daug tų nuotraukų pilno turiu kompiuterį. O visa kita tai ką? Nelabai ten kas jame buvo. Va tokio ilgio Čilė. Va, Lonkimai. Mes pavažiavom truputį žemiau Džaimo. Tai va, man dabar nuo Džaimos aš esu maždaug čianais, šiaurėje. Ir man reikia įvažiuoti pro Kurakautin į Lautaro. Ir tada bus 5 kelias. Ir tada all the way pro Los Angeles iki pat Santiago. Santiagas, jo, čia. Tai va, truputį kelio yra. Aš jau plus minus žinau kelią, kaip išvažiuoti. Nes čia jau 2 kartus važiavau. Pirmą pasitikrinti, ar čianais yra uždaryta, ar tada nuvažiavau prie vandenyno, ir nuo vandenyno iki čianais. Tai taip sausau tą kelią jau kaip ir žinau, į ką čia pasižiūrėsiu. Ne pirmas kartas, mano pirmoji kelionė ir antroji kelionė dviračiu, tai kai buvo iš Kauno į Larviką 2500 km ir tada iš Kauno į Tatrus ir atgal virš 2000 km, tai abi dvi kelionės aš su dviračiu prakeliavau su papiriniais žemėlapiais, aš dar išmanaus telefono neturėjau. Aš išmanaus telefono turiu tik tais nuo 2018 birželio. Nu tai va, birželio bus 3 metai. Nors dabar jo neturiu. Tai ką, aš manau, šaunam į kelią, nėra čia ką laukti, šiaip jau nėra šilta, reikia greičiau užsėsti mašiną, su maikutį jau nelabai. Jo, ir tada
bandysim išvažiuoti nuo čia į penktą ir tada iki Santiago. Čia gali būti apie 6 valandos kelio, kažkas tai tokio. Ką aš žinau, dabar parašiau Indrei, sakau, dabar tas bendravimas labai sudėtingas, nes tu po vieną raidę renki, tai 5 minutės rašai trumpą žinutę. Sakau, pamečiau telefoną, nežinau ką daryti, sakau, gal atvažiuoju. Aišku, gaila, kažkaip nesinori žmonių apkrauti, bet jie vieninteliai lietuviai, taip Santiago, su kuriais bendrauju ir pas kuriuos galiu prisiglausti ir gaut pagalbos, nes daugiau tai čia ne kokia Švedija, Norvegija, Skandinavija, kur lietuvių labai daug ir visi nori padėti, bet čia truputį sudėtingiau su lietuviais ir su pagalba, tai Indrė ir Filipė iš tiesų vieninteliai žmonės, kur taip galiu pasikliauti, tai nežinau, parašiau jiems žinutę. Aišku, apkrauti nesinori, bet man vis tiek turbūt reikia grįžti į Santiago ir nusipirkti telefoną. Aišku, gal galėčiau ir kokiam kitam didmestį nusipirkti telefoną. Iš kitos pusės gal dar reikės pasijungti kompiuterį ant Wi-Fi'aus kažkur, nežinau, kelyje gal kokiai degaliniai. Pasižiūrėsiu tą My Device, ar ten randa mano telefoną. Nes teoriškai turėtų rodyti paskutinę ten, kur buvo internetas. O aš kadangi dariau live transliaciją ir telefonas išslydo iš rankų ir tada telefonas nuslydo apie 1000 metrų žemyn, tai visą tuo metu buvo jungtas internetas. Tai teoriškai turėtų rodyti tą paskutinę vietą, kur iš tiesų telefonas ir guli. Čia tokia tik teorija. Šiaip aš biškį skeptiškai šitą žiūrą, man ten kažką suras jį. Tai ką, manau, važiuojame Santiago, ne? Jo, bet faktas vienas. Kelionėje pamest telefoną tikrai nebairis. Ir gailiuos, kad kokio antro atsarginio nepasiėmiau. O turėjau stalčiai. Galėjau įsimest kažką, būtų ot pravertę. Dunojų turėjau, kažkaip čili nepagalvojau. Good. Iki Cora Countin 21. Tai vadinasi, aš čia kažkur šitame kelyje aš esu. Arba galiu važiuoti tiesiai iki Viktorijos. Ja, Viktorija 77 ir Viktorija yra kaip tik ant, nu, beveik ant penkto kelio. Ruta 5. Jo, aš tą kelią pamenu. Čia važiavau. Čia važiavau. Nu, kaip ir penktam kely. Ir kaip į šiaurę važiuoju. Nežinau, reik ženklus pasižiūrėti. Bet kaip ir jo. Pala, šiaurė pietus, šitai vakarai, čia saulė, jo, važiuoju į šiaurę. Good. Santiagas 644 km. Jo, 644. Na tai čia 5 valandos kelio. Maždaug. Nu, atlėkiu iki degalinės kopiec. Pasigavau internetą, susai susirašiau, pasigaudėm čionais miestą. Tai visgi važiuoju iki Temuko miesto, nevarau į Santiago, nes, nu, aiškiai, labai daug laiko, plus Indrė irgi užsiemus, tai nevarginsiu žmonių. Tai Temuko miestas čionais šalia 5 kilų ir ten kaip ir pasieškojom čia parduotuvių, kur galėčiau nusipirti kokį papigiai telefoną, dar Intel kortelę ir turėsiu damušti kelionį. Žodžiu, tokia situacija. Čia četinom su Indrė, su Renaldu, dar su broliu susiskambinau, žodžiu, visi su visais. Dar su broliu sakė, nerasi telefono, ta prasme, nes tu nebuvai įsijungęs my phone ar kažkas tai tokio. Nu, žodžiu, nebuvau nustatęs telefoninę nustatymų.
Ir iCloud'as nieko nerodo, offline'as. Tai sakau, bratkiui, nu, be koordinačių tai to telefono tikrai nerasiu. Tai čia tokios žinios. Kitas dalykas, su Jevita susirašėm. Gavau jos kontaktus. Šiaip jinai man rašė dar kelionės pradžioje, vidury. Ir jinai gyvena čianais prie Temuko. Tai gavau jos kontaktus, vėl susirašėm. Tai sako, atvažiuok viską. Ir viskas bus good. Sakau, tai palauk, kad dar nueisiu į degalinės dušos, nusimaudysiu, nesakau, smirdžiu kaip šuo. Ne, viskas gerai, važiuok pas mane greičiau, vakarienė toj bus, pas mane nusimaudysi. Nu gerai, sakau, tai užsižymėjau jos vietovę, tikiuosi su... nepasiklysiu labai. Jo, būtų gerai. Nes vis tiek be interneto dabar važiuosiu. Apie 60 km, bet tai čia gal kaip nors. Nu štai, pasitiko mane. Dabar važiuosim iki jos namų, sakė. Ūkį gyvena, tai nėra taip paprasta pasiekti su Google Maps'ais. Sutarėm vietą, kur susitikt. Ok, sakau. Tik čia buvo biškį komplikuota, kai neturi interneto ir tau reik kažkur mieste, kuriam tu pirmą kartą gyvenime atvažiuoti į kažkokią vietą ir be interneto, nu, bet ok. Gerą vakarą. Labas. Aurimas. Jėva. Geras. Nu vo. Nu jo, čia kaimukė. Nebūčiau taip paprastai. Nors... Labas. Santis, Aurimas, Santis. Neleis šalčių į vidų. Nu, turėčiau internetą, tai tikrai sakyčiau, jokių problemų iki čia atvažiuočiau. Jo, bet kai nėra internetą. Bet kai nėra internetą. Senai kada mačiau tokius erdvius namus. A, nu čia dizainas Valieskos. Gražus namas, bet blogai padarytas. Jo, šalta. Nu jo, didelė patalpa užtrunka šildys. Čia pavogi, čia tie paliekį. Ne čia, gali pamatyti, kad blogai izoliacija. Va. Na, keura. Taip. Nu jo. Lietuvėlės. Vėlė. Alaus, arbatos. Arbatos gal. Čyčia, čia tradicinis gėrimas. Čia turi paragauti. Čyčia? Jo. Bet čia be laipsnio? Gal biški yra, bet čia natūraliai. Čia kaip gera? Ne, čia kaip sidras. Tik tai tie, kad jisai yra kelių dienų, tai, nu, biški paragauti, negersi viso, tai... Neprivaloma. Nu, gerą kartais paragauju. Pavandyk. Jau vadinasi čidžia. Šiaip yra obolių sultis, bet jos jau tokia... Jo, man tai jau obolių sultis neša. Jos jau šiek tiek pasifermentavo, biškutį. Nu, tokios pagyvenusios obolių sultis. Tu, čia vadinasi čidžia, pagyvenusios obolių sultis. Hmm. Tai va, tuoj arbatus tuoj padarysim. Dar keliam. Ką? Taip. Tai jau senai čiliai? 12 metų. 12. Nu, stažo yra. Nu, šiek tiek yra. Tačiau girdėjęs, kad į Vilariką normaliai po 100 žmonių per dieną sukopė. Tai seniau būdavo, kai... viso tam skaičiai nerealų. Bet jei juos matai, aš esu kopus. Ir komerciniais, ir su draugais. Tai komerciniais, tai varam, šiandien žinome, nu, neturi kaip gero fizinio stovo, tai užeini, jau galva sukasi, jokio kaifo. O kai mes varam su draugais, tada kai Rebeka vedė, ramiai sustoji, ten čiai pageri, žinai, ir to tokio natūralaus, normaliai su pienu ir medu, žinai, va geri, pasifotkinai, toliau užlipai. Gali ir filmą viršų užlipęs susukt, žinai, ir nusileist fainą, nes jauti kaifą. Tai aš esu pirmą kartą įlipus, antrą kartą įlipau su tais, kad davai varam.
Ir trečią kartą jau įlipau vat, su draugais, relaksas, tikrai, tikrai geriausias buvo trečią kartą. Jo, Vilarika įspūdingas, įspūdingas. Kai rūksta jisai, tai žiauri gerai atrodo. Matos, aš tai ir lavą mačiau. Matėjai lavą? Aš nemačiau lavos. Per daug dūmų buvo ir aš jau negalėjau taip prieiti, kad matyčiau. Jo, jo, tai irgi priklauso nuo oro, nuo... Jo, jo, jo. Čia būna tokių karo, žinai, suniokotom smegenim žydukų, kurie lipa ir pradeda gaudinę žaisti, tai yra ir įkritusi, nu viskas. Yra įkritusi? Yra nukritusi nuo tos vietos, kuri vadinasi filio, yra ašmuo, vadinasi, tokia vieta, kur tu eini, va ten tai vėjas, nes tu eini, nu, yra tam, tokia. Tai gerai, vis tiek užlipi nuo pukono pusės ir tada iš kurios... Tas ašmuo yra 1600 kažkur metrų likus iki viršaus. Tu pirmą etapą nulipi ir tada lipi per, eini per ašmenį ir perės ašmenį jau tada yra... Jo, tas ašmuo, tai ta tokia ketera. Jo, tokia biškita. Jo. Viršum ir ten tau duoda vėjas, tai jie, pavyzdžiui, yra vienas nukrytas. Jo. Žaidė gaudytinį. Nu, tai žinai, žmonės yra išgyvenę bombas. Vilaryką. Draukus ir panašiai, tai jiem, žinai, pažaist gaudytinių, kai užeina debesis, tai va, žaidė gaudytinį ir nukryto. Po 4 per metus dažniausiai. Dar nežaidžia. Jie dažniausiai iš Izraelio. Tai va, čia... Koks tavo vardas? Santiago. Santiago? Taip. Lukas Santiago. Lukas. Santiago. Jo. Mes Lukas nesakom, nes čia Liuka tai yra 1000 pesų. Aš tau sakau, kuris dėl... Bon apetito. Jis nebuvo Lanino karas, jisai buvo... Tai pala, jei neklystu, jūs primėt Starkų Radzevičio, ne? Va, Santi, aš koks savo man. Kai jie keliavo Pietų Amerikoje. Jo, šitas. Šinė ir čia... Aš kai buvau mažiukas labai. O keturi, tu kokie ten? Man atrodo, 3. Bet tu daugiau žinai. Geras. Gal 3. Bet jūs tada gyvenat kitoj vietoj, ne? Mes Pukone gyvenam. Pukone. Mes 8 metus gyvenam prie Vėrykos. Tada jinai išsiveržė. Mhm, jo. Iš tikrųjų ne dėl to, kad aš dar buvau. Tai vėlą reikia dažnai išsiveržė. Džiu. Bet aš sakau, aš mačiau. Tai... Nu, tu beveik, kai netyčia vos nemirė ant to osurno, tai tu žinai koks jausmas. Nes tai yra tas toks jausmas. Kai tokia baimė, jinai yra pirminė ir tu galvoji pizdėtas. Bet palap, dabar čia... Čaitenas buvo įsiveržęs labai stipriai. Jo, ir visą nunešė. Jo. Jo. Nesakė, dabar ten tik tais dar 4 metai, ir kiek Čaiteno miestelį dar ten pradėjo žmonės gyventi? Prieš 4 metus ar 5? Kad... Jo, neseniai. Ten gal 20 metų kiek tenai nieko. Jo. Nieko nebuvo. Bet su Vilaryka taip nebuvo, tarpsime, nieko nevokavo. Iki su Vilaryka tai buvo, bet su Vilaryka tai buvo... Seniau? Jo, mapučiai sako, kad nu, prieš 200 metų daug maž. Jau va toks visiškas nunešimas. Bet, pavyzdžiui, šiam 4 išsiveržimas Vėrykos jis irgi buvo didelis. Va, pavyzdžiui, kas dabar su 2015 atsitiko, kad varė nuo mūsų į Konierypę. Konierypė irgi yra kaimelis, ten yra žmonių. Bet palyginus su Pukonu net tiek daug. Tai, žinai, ta panika ir ta autoevakuacija ir dar kažkas neturi tokio didelio impakto. Tai kas atsitiko, kad ta visa glava, jinai ant tos Konierypės. Tai hebra iš Konierypės, kuri yra čia, į Likanrajų pirvažiavome, ten pastojo varome irgi prie ežero, labai faina, man kalafkinė. Tai visi pavarė iki čia. Ir vienintelis, ką reikėjo evakuoti, buvo gyvuliai, bet irgi dėl... Ten ta Vėryka, kai veržysi, ta lava eina kaip Havajose, žinai, lietai. Lietai. Nu, iš tikrųjų, nu kaip. Skysta. Pirmas tai buvo dėl. Jo. O po to lietai. Ir buvo į kitą pusę nuo Pukono, nes Pukonas vis tiek yra ten ant popieriaus mūsų, ten Pukone, kai mes dar gyvenom, ant popieriaus buvo tipo 19-20 tūkstančių, bet realiai ten blogai cenzas padarytas, ten realiai virš 32 tūkstančių žmonių. Tai kai tokia visa masė išsigasta, tai yra kitokia visai, žinai, management iš jūs ten dar, mano doktorinė tezė apie management management. Dar mama ten. Nu ką, po skanios vakarienės pokalbių išsiskirstėm.
miegoti, man davė šitą kambariuką. Tai čia yra junior kambariukas, jaunėlio. Aš pripratęs kvadratinę metrę, kvadratinėse dviejose metruose miegot. Tai man čia nais labai prabangiai. Bet nors šiandienelė keliusi ketvirtą ryto, o dabar yra pirma nakties. Tai jau 21 valandą intensyvios veiklos. Tai va, einu ilsėtis. Nu, yra kaip yra dėl telefono. Džiavimo pasiektas, 11 ugnikalnis pasiektas. Susitiksime rytoj, ne? Nepamirškite susprenumeruoti. Čiau.